Parduotuvėse kreminių pudrų pasirinkimas išties yra labai platus. Jos per pastaruosius metus labai patobulėjo. Naudojamas pažangios technologijos padeda ne tik be kaukės efekto paslėpti įvairius odos trūkumus, tačiau apsaugo odą nuo žalingo aplinkos poveikio, miesto taršos, papildomai dienos metu drėkina, maitina, stangrina ir lygina raukšlėles. Todėl, jei norite išsirinkti tinkamiausią makiažo pagrindą, pirmiausia, turėtumėte atkreipti dėmesį į savo odos tipą, jos spalvą, taip pat kokio rezultato jūs tikitės ir į metų laikus. Kokia pudra tinkamiausia, tai pirmiausia ta, kurios nematyti ant jūsų odos. Tad jeigu norite išsibandyti kreminę pudrą, nemėginkite jos kaip įprasta ant rankos ar vidinės jos pusės, nes tai labai skirsis nuo jūsų veido odos. Jei parduotuvę užsukote su makiažu ir neturite laiko jo nusivalyti, tuomet pudros spalvą galite pamėginti ant kaklo ties žandikauliu. Tiek per šviesi, tiek per tamsi pudra jums atrodys nenatūraliai. Su per šviesiu pagrindu jūs atrodysite išblyškus ir pavargusi, o tamsus atspalvis gali pridėti jums papildomų metų. Tad jeigu norite odai suteikti žavaus įdegio efekto, geriau naudokite tam skirtas įdegio pudras.